Sveiki. Tai kiek dar tęsis ta politinė elektros kainų pasiutpolkė? Apie tai šiandien kalbuosi su Seimo audito komiteto nariu Artūru Skardžiumi. Labą dieną, gerbiamas Artūr. Labą dieną. Na, gaunam tikrai be galo daug klausimų iš mūsų žiūrovų. Lietuvos gyventojai tiesiog šokiruoti, vis klausia, tai kada baigsis tas visas, aš nežinau, augimas elektros kainų, nebesupranta, tik supranta, kad tos kainos yra politinės. Tai be abejo, kaina yra politinė ir na, mūsų valdžia dažnai bando apeliuoti, kad štai kariaujame energetinį karą. Bet kada reikia įsiaiškinti, kuris čia pas mus generolas to energetinio karo, tai gink dieve, nei vienas nenori prisipažinti. Ignitis, kuris, na, sakykime, turi didžiąją dalį energetikos, valdo jas per akcijas, priklauso finansų ministerijai. Skirstimo tinklai, perdavimo, na, Litgridas priklauso energetikos ministerijai. Kažkodėl tai energetikos ministras puola aiškinti, premjerė liepia jam aiškintis, nors jis už nieką neatsako, nes tai pagrindė Igničio reikalas, ESO, tai yra Igničio padalinys, na ir dujų skirstimas taip pat yra Igničio padalinys, na ir ramiai savo energetikos ministras prisistato, na sakykime, kaip akcijų valdytojas, nors de facto tas akcijas valdo finansų ministerija. O blogiausia yra tai, kad tų įmonių, kurios yra valstybės valdomos įmonės, daugiau negu 70% tiek Ignitis, tiek Litgridas, tiek Klaipėdos nafta, nevaldo niekas valstybėje. Jas valdo nepriklausomos valdybos, kurioms lūkesčių laiškus kartą į metus rašo valstybės turto, tai yra akcijų turėtojas, arba finansų ministrė, arba energetikos ministras. Tai valdybų, nepriklausomų valdybų tikslai nebūtent sutampa su valstybės tikslais. Ypač krizių, tokių kataklizmų kaip dabar, metu. Tai čia yra įdingiausias, koks tai gali būti sukurtas mechanizmas, kurį dar sukūrė energetikos pertvarkos metu ponas Sekmokas. Tai būtent tuo metu vyko 9-12 metais vyko energetikos sektoriaus pertvarka pagal privačių asmenų parengtą planą. Ir energetikos ministerijoje ir pagrindinėse įmonėse nebeliko energetikų. Ir tada ponas Sekmokas, energetikos ministras, viešai džiaugiasi. Turbūt dar laido žiūrovai susirastų tuo metu, turbūt spaudoje nekarto buvo, kad štai pagaliau nebeliko energetikų. Energetikos ministerijoje, suprantančio energetiką, tai buvo pats didžiausias džiaugsmas, kas juos pakeitė. Pakeitė politologai, politikai ir diplomatai. Jie buvo patikimi, na, sakykime, orientuoti teisingai, transatlantinė orientacija, viskas puiku, bet užtat matome nugyventas energetikos tinklus, kurie reikalauja daug investicijų, matom daug neaukiškumo ir svarbiausia, kad vyriausybė su energetikos gelbėjimo planu vėluoja. Vėluoja kaip ir su antiinfliaciniu planu, kur vakarų Europos Sąjungos šalis, na, sakėjome, kad ir mūsų kaimyninė Lenkija jau, nežinau, gal kokį 6 paketą taiko. Jau seniai nuimti PVM-ai, apribotos, na, sakykime, apetitai tų energetikos įmonių, tie viršpelniai apriboti, bet pas mus tai su tais planais ir sprendimais vėluojama. Ir iki šiol neturime aiškios pozicijos, kaipgi mes Europos, na, sakykime, tą gelbėjimo planą, kuri Europos komisija, vadovų taryba, na, sakykime, derina, rengia, energetikos ministrai susitikę, diskutuoja, bet mes neturime rezultato. Lietuvai jie nelabai tinka. Na, ministras grįžęs energetikos džiaugiasi, kad štai mes pagaliau su švedais galėsime pasidarinti pelnais. Tai švedai mums teikdami elektros energiją, jeigu žvelgiant į, na, praėjusios savaitės, ar ne, visą
tą laiką, tai Švedijoje kainavo ir po 20 eurų už megavatą, tai reiškia po 2 centus net buvo tokių. Ir pas mus kainos ten sviravo apie 13 centų už 18 centų, 20 centų už kilovatvalandę. Arba 200 eurų už megavatvalandę. Tai kainų skirtumas yra dešimteriopas, tačiau vien tos kalbos ir vien pažadai, kad štai mes 2 milijardus skirsime biudžete, kuris bus pristatytas jau, na, sakykime, antradienį, tai 2 milijardai eurų, na, tikrai ženkli suma, bet juos galima panaudoti ne vien pravalgant, kompensuoti energetikos išteklius, jeigu būtų efektyviai mes veiktume kaip Lietuva, na, ir energetikos ministerija, kalbantis ir su švedais, ir su Europos komisija, ir su mūsų kaimynais. Dabar mes šiandieną, na, sakykime, svarstėme klausimą apie terminalo panaudojimo pajėgumus. Na, dešimtmetį mes mokam už terminalą, su visais dujų pirkimų skirtumais mums, na, išeina nei daug, nei mažai po 100 milijonų mes į metus vartotojų pinigų, tiek dujų, tiek elektros, tiek šilumos vartotojų pinigų, turime mokėti už nuomą, turime mokėti, na, dujų skirtumą, kai perkame brangiai iš norvegiško Equinoro įmonės, dengti tą skirtumą, tai yra 100 milijonų, grubiai. Tai dabar mes pamatėme sprendimus energetikos ministerijos kartu su jos valdomo Klaipėdos nafta, kad štai 60 procentų tų pajėgumų jau yra išdalinti, kada krizė, visi, na, sakykime, nori turėti kanalą, per kuriuos galėtų, na, pasiteikti tiek į Lenkiją, tiek į Latviją dujas, ir kadangi dabar jos darosi deficitas užsukus rusiškas dujas, nors tiesa, dar Latvija iki naujų metų Inčiukalnį dar pumpuosis tas rusiškas dujas. Iš Gazpromo. Bet daugelis valstybių užsisukę turi tuos kranelius, arba jiems užsuko Putinas kranelius. Tai dabar jau visiems to terminalo reikia, bet niekas nesiruošė mums padengti kaštų, niekas nenorėjo, nei Europos Sąjunga mums dengė, nei Latvijai, nei Estai nenorėjo prisidėti prie mūsų terminalų išlaikymo. Viskas buvo sukarta mūsų dujų vartotojų ir kito energetikos išteklių vartotojų pečių. Taip, tai buvo po 100 milijonų į metus. Tai suvalinant jie gaudavosi. Tai mes įsirengėm infrastruktūrą iki 15 metų, o nuo 15 po tokią sumą atseikėjom. Tai jau ne vieną laivą galėjom nusipirkti už tuos pinigus. Dabar mokėsime iki 44 metų. Ir štai ministerija paskelbė, kad po eurą 41 centą, euras 41 centas už megavatvalandę, tie, kurie rezervavosi 10 metų, tiek Latvijai, tiek Lenkai, kurie po 6 teravatvalandas, tai arba po 6 milijonus megavatvalandžių ten rezervavosi. Tai kas tai yra? Tai yra 17 milijonų, jie mums kompensuos per metus, kartu sudėjus tiek Latvijos, tiek Lenkus iš mūsų realiai 90 milijonų sumokamų už terminalą. Ir jie čia rezervuojasi, na, sakykime, pusę to terminalo pajėgumų. Tai ar tai teisinga? Be abejo, tai neteisinga. Mūsų vartotojų atžvilgiu. Bet galbūt geriau negu nieko, bet kaštai lieka dideli, kuriuos mes turėsime padengti. Mes nematėme sutarčių dėl rezervacijos. Ar tai privaloma, ar tiesiog tik deklaruojama. Tai tos sutartys yra slepimos, kaip ir viskas yra slepimo konfidencialu, nors tai įmonė yra valdoma valstybės. Ir, na, net nesiteikė energetikos ministerija leisti Klaipėdos naftai sudalyvauti parlamentinės kontrolės, vykdant parlamentui funkciją, na, tame posėdėje, kur buvo svarstomi tie sprendimai. Daugelis, iki šiol aš negaunu iš energetikos ministro kainos,
už kurią mes dabartinės krizės metu Lietuva perka dujas iš Equinor įmonės. Tik vienintelis skaičių pavyko gauti tai, kad 18 milijonų permokėsime šiais metais. Tai mažiausia suma, kadangi sutartis buvo padaryta su Equinor įmonė metų pradžioje, galbūt dar iki pat karinių veiksmų Ukrainoje, fiksuota kaina ir kuri, aišku, dar yra išauginama koeficientais. Tai mums kainuodavo į metus tas skirtumas už nedidelį kiekį, už 330 milijonų kubinių metrų, kainuodavo po 30 milijonų mes permokėdavom, kada nebuvo krizės. Dabar, na, gerai, kad na, ne 180 milijonų reikės permokėti, kad kainos išaugo rinkoje, bet pasisekė kažkaip tai sudaryti tą sutartį metų pradžioje ir tie koeficientai neišaugino tos kainos iki begalybės, nu, viso labo vis tiek, 18 milijonų tai yra tam skirtumui tarp įsigijimo ir rinkos kainos. Nes dabar rinkos kaina labai stipriai iššoko nuo metų pradžios. Taip. Rinkoje. Tai jeigu būtų prie dabartinės kainos reikėjo taikyti koeficientus, tos, kurie yra pridedami, tai čia turbūt ne 18 būtų, o kokius 180 milijonų. Bet tokie dalykai yra slėpimi, bandome manipuliuoti, perdavėjant iš vienos iš kairės kišenės į dešinę. Ne, ne, mes saugumo dedamosios jau nebemokėsime, mums nebereikia, viešai skelbiama, bet skaičiai tai kalba už save. Tai yra 70 milijonų kainuoja kaštai pačio terminalo, 18 milijonų už dujų, na, sakykime, tą skirtumą, kurį ten privalome. Na, 26 milijonus dengiame iš paimtos paskolos, bet tą paskolą reikės iki 44 metų grąžinti. Aš kalbu apie metinius kaštus. Na, lieka 45 milijonai 32 teravatvalandėm, padaliname ir gauname po 1,41 € už 1 megavatvalandę. Tai mes tik tais 45 milijonus bandome paskirstyti. Ta suma, o dar visa kita našta išlieka. Tai nereikia ten stebėtis, kad galutinės kainos, apie kurias dabar kalba vyriausybė, kad dujų kaina bus už kubinį metrą 2 €. Na, bet atseit vyriausybė dengs ten iki tam tikro lygio. Mes dar tų skaičių Seime nematėme, bet kad kompensuos. Nu, pavyzdžiui, elektros kaina taip pat planuojama kitų metų pirmo pusmetį, kad 28 centai bus lubos, virš kurių kompensuos. Nu, verslui bus biškutė kitaip, ten tas skirtumas bus dalinamas su verslu pusiau, ar ne? Gyventojams tai kompensuos. O antrąjį pusmetį bus berods 33 centai ir taip pat kompensuos. Bet dabar, žvelgiant į kainas, kurios buvo praėjusią savaitę, tai Lietuvoje suformuotos Nord Pool'o, tos vadinamos elektros biržos, tai buvo kainos žemesnės už 28 centus už kilovatvalandę. Kodėl tada taip brangiai? Na, tai čia reikėtų klausti, dėl to, kad turbūt vyriausybė nenori atsakyti PVM'o, tai penktadalis kainos dasideda. Taip. Taip, tai nežinau, kas prognozuoja, kaip prognozuoja. Žinau, kad reguliuotojas vertas samdėsi konsultantus, kurie jiems išburtų kainas, kokios bus. Na, ta prasme, prieškavimas čia išprognozuotų. Tai matysime, kokios kainos susidarys rinkoje, bet praėjusios savaitės tai na, nuteikia optimistiškai, tai jeigu žemesnė kaina bus, tai žemesnė mes ir pirksime kainą. Bet vis tiek žmonėms reiškia 18 centai numatyta. Na tai numatytos lubos. Lubos. Lubos, virš kurių iki tos kainos mokėsi žmonės patys, virš kurios bus kompensuojama. O verslui tas skirtumas bus dalinamasi per pusę. Ir verslas dabar jau labai patenkintas, bent jau pramonių konfederacija, kad labai sąžininga. Tai yra, tai aišku, geriau, nes verslui nieko nebuvo. Mes jau nuo vasaros reikalavome, kad ir verslui būtų kompensacijos, kitaip jų produktas bus nekonkurencingas. Tai verslas, jeigu turės stabdyti gamybą, kaip padarė Achema, ar ne, arba kitos įmonės, didžiausias dujų vartotojas, ar ne, kuris vartodavo daugiau negu pusę suvartojimų Lietuvoje dujų, na, tai biudžetas negaus pajamų, tai užburtas ratas, tada reikės skolintis. Tai verslą, bet kokia vyriausybė turi siekti, kad verslą palaikytų, nes tai atlyginimai, darbo vietos, šeimos pajamos ir visa kita. Tada užsisuka tas ratas, jau verslo taip lengvai sužlūdęs nebeprikelsi, ypač to, kuris konkuruoja tarptautinėse rinkose su savo produkcija. Tai čia valstybės politika, tiek žemės ūkis ir visos pramonės šakos, kurios yra svarbios, turi būti na, valstybės remiamos tam, kad suneštų medų į biudžetą.
Bet jūs dabar paaiškinkit. Tai čia kas atsitiktų Lietuvai, jeigu jinai pati apsirūpintų elektrą? Kodėl jinai privalo pirkti vat, iš to Nord Pool per tą biržą? Va, niekaip žmonės nesupranta. Kas čia atsitiktų iš Europos Sąjungos išmestų? Ir kitas klausimas, va, sako, va, žmonės klausia, sako, kai dėl Ukrainos reikalų, tai čia Lietuva gali ir suremti pečius, ir užspausti ir Šolcą, ir su Makronu kalbėtis, ir tenai visi susivienyje. Kai tik tai dėl elektros kainų kažkaip nu, nesigirdi, nėra tos Lietuvos lyderystės, tada tai gal, viskas gal reikia, taip tyku ramu. Reikia atskirti du dalykus. Na, man ir tas... Taip, parama Ukrainai reikalinga, Lietuva yra, tai ten yra balsas girdimas. Iš tų šalių. Taip. Nežinau, kiek ten Lietuvos balsas yra girdimas, daugiau mes turbūt giriamės, jeigu važiuojam kalbėtis dėl energetikos, tai visa komunikacija vyksta apie Ukrainą. Taip. Važiuoja ar prezidentas, ar energetikos ministras važiuoja, tai kalbėtų apie elektros kainas ir kaip spręs pas mus problemą, bet visa komunikacija, kiek teko girdėti interviu tiek prezidentų taip toliau. Tai, iš Europos vadovų tarybos tarnės. Vyksta apie Ukrainą, kad mes remiam Ukrainą, remsim. Tai gerai, niekas to nekvestionuoja, visi mes remiame, kiek kas galime ir vadovai tą turi kalbėti, bet be Ukrainos klausimų reikia kalbėti ir apie krizę, energetinę krizę, apie infliacinę krizę, kur mūsų infliaciniai ten rodikliai, na, kam bet jau prezidentui, kaip ilgamečiam, na, sakykime, ekonomistui banko, tai tikrai turi būti aišku ir suprantami tie skaičiai, kai pasižiūri infliacijos ten rodiklius, tai mes su Estais turbūt ir Latvijais mušam rekordus, visų infliacija yra du kartus mažesnė kitų valstybės šalių ir jau ten aliarmas, kad iki 10% ten pakilo, tai ką bekalbėti mums? Apie mūsų, kai 24. Tai kalbėkime, neužmirškime Ukrainos, bet kalbėkime apie mūsų žmonės, kaip mes išgyvensime šitą žiemą. Nes tai jau valstybė su 10% infliacijos koeficientais kalba apie didžiulius neramumus ir visuomenės nepasitenkinimą. Bet mūsų žmonės yra kantrus. Mes dar kalbėkime, kad aš manau, kad nėra sprendimų Lietuvoje, dėl to ir bandoma dangstytis. Karas Ukrainoje, mes kariaujam, na, daugiau negu jeigu pasiklausius na, mūsų valdančiųjų krašto apsaugos ministro ar, sakykime, komiteto pirmininko Kasčiūno, tai mes kariaujame turbūt stipriau negu ukrainiečiai. Pagal žodžius. Ar pagal žodžius, bet reikia spręsti ir mūsų žmonių problemas, mūsų tai va, verslo būtent, problemas. Būtent. Štai yra, kur dalykai vėluojame, neturime sprendimus, Europą nesusitarėme. O energetikos įmonės, monopolinės įmonės, kurias valdo ministerijos, tiek finansų, tiek energetikos, žaidžia savo žaidimus. Dar prieš mėnesį netyčia atradom prispaudę energetikos ministrą ir valstybinį reguliuotoją 142 milijonus. Tai yra kainų skirtumas tarp importuojamos elektros energijos, tai yra iš Švedijos, kur 10 kartų elektra yra pigesnė, perkamos per Nord Poolą, per tą biržą, Lietuvoje jos yra 10 kartų didesnės, jeigu ten 20 eurų, pas mus 200 eurų, kaip pavyzdys. Taip. Tai kur tą skirtumą, kas pasiema? Tai galų gale surado ministerija, prispausta mūsų pripažino, kad tą skirtumą pasiema, kartu pasidalina švedai ir Lietuvos perdavimo tinklo Litgrid operatorius ir dabar jau prispausti į kampą pasižadėjo, kad 142 milijonus grąžins vartotojams. Prieš tai sakė, ne, čia tie pinigai turi būti padėti ten, kuriem reikia. Iš pradžių nepripažino, po to pripažino, po to sakė, negalima jų vartotojams gražinti, dabar jau gražins. Tai aš manau, tokių skilių yra tikrai ne viena. Tik ministerijos valdydomos valstybės įmonės per akcijas turi siekti valstybei naudingo tikslo, kuris turėtų būti vartotojams įperkamos kainos, o verslui konkurencingos kainos. Nes verslas išsaugo ir darbo ten vietas, ir pajamas į biudžetą užtikrina, ir visoms socialinėms na, programoms pinigus. Taip, kurių na, mes matome, kad bus paimta iš verslo 16 milijardų 23 metais, tai tokios planuojamos pajamos,
o išlaidos beveik 19 milijardų su 5% biudžetu. Taip. Deficitų biudžetas ten planuojamas tai rekordiškai yra didelis. Tai tas pajamos verslas turi sugeneruoti ir per mokesčius sumokėti į biudžetą, kad juos galima būtų paskirstyti. Socialiniam reikmėms, sveikatai, švietimui ir visom kitom, kur valstybė, na, sakykime, ir dar 5% pasiskolintų iki tų 19 beveik milijardų eurų, nes tokios planuojamos išlaidos. Tai tie tikslai, kad įperkamos kainos ir konkurencingos kainos, visai nerūpi energetikos įmonėms, jos žiūri savo dalykų, kaip didinti, ar karas, ar maras, kaip didinti savo vertę, įsikėlę tuos tikslus. Na, tas žalesis smegenų plovimas, kaip dabar sakau, dabar ne laikas, dabar net ir Europos Sąjunga aiškiai ten deklaruoja, ir atomenės sustabdymai atidedami, ir mūsų kaimynai lenkučiai gamina elektrą, degindami anglį, terždami gamtą. Estai skalūną degindami, Latvijai tik tais ant daugavos turi ten keletą hidroelektrinių, tai jie tokie mūsų švariausi kaimynai, bet visi stengiasi kaip išsaugoti žmonės su mažomis pajamomis ir kaip išsaugoti verslą. Bet mūsų įmonės yra nekontroliuojamos ir tai tas įdingiausias pavyzdys, kad atsirado nepriklausomos valdybos valstybės valdomose įmonėse. Ir taip išeina, kad tos valdybos, na, kaip tas sakoma, uodega šunį visgina. Taip. Tai visa ten valstybė pagal savo norus. Jos ten gali tam žaliajam kursui deklaruoti, kad kažkas nelaikas, reikia peržiūrėti tuos tikslus. Turime energetinę krizę, turime tą vadinamą karą, kariavom, bet mes vėlgi kalbame apie, sakykime, tuos laikus, kada gerai gyvenome, turėjome pigią energetiką ir galėjome sau leisti pasvajoti ir investuoti į atsinaujinančią energetiką. Bet ir ant tos energetikos atsinaujinančios taip pat yra daug uždėta, na, tokių nelogiškų sprendimų. Pavyzdžiui, kaip vyriausybė paskelbė žaliąjį kursą, pasitvirtino Seime proveržio paketas, Liepos mėnuo. Ir Liepos mėnesį staiga sustojo atsinaujinančių išteklių plėtra. Importuojam 70% elektros energijos, taip. Negalime pasigaminti iš brangių dujų, nes mūsų visa generacija pasodinta ant dujų adatos, kadangi toks planas buvo terminalas, čia reikia terminalą išlaikyti, importuosim dujas ir viską gaminsime iš dujų. Net Lietuvos geležinkeliam buvo užduotis lokomotyvą pagaminti, sakykime, pritaikytą dujomis. Kuriana. Bet žinote, tas projektas žlugo, apie jį dabar jau nebekalba, bet įvairiausių ten projektų. Paskirstimo terminalas buvo investuota, Klaipėdos nafta nusipirko laivą, paskirstimo terminalas dujovežiais vežiosim į Lenkiją. Viskas, tas projektas dabar išnuomotas Lenkams, kažkiek tai moka nuomos mokesčio ir viskas. Baigėsi, to laivelio atsisakė, nežinau, pardavė ar ne, tas, kuris vežiodavo iš Independence iki krantinės ir perkrodavo į 5 SGD cisternas po 1000 kubinių metrų. Tai, na, tai mes matome tokį mėtymą, žaidžia savo žaidimus. Kai dar nebuvo krizės, tai tie tų žaidimų kaštai būdavo kažkaip tai, na, absorbuojami. Ekonomikos augimo, žemų kainų ir taip toliau, bet dabar pasimatė siauros vietos. Tai čia pas mus. Europoje taip pat tie žaidimai. Tas Nord Poolo birža su savo algoritmais. Tai yra lobistų išmislas, ne kas kitas. Pagal aukščiausią kainą, nustatomą kainą. Ir tai prievartinis pardavimas per biržą. Mes, lietuviai, kažkada tai tapome tos biržos nariai, atsisakėme Baltpulo, tapome Nordpulo, tai yra sprendimai buvo Lietuvos energijos, aš jau kalbu už visą Lietuvą, na, kadangi ten vėlgi priminėjo tos nepriklausomos valdybos, nusipirko 2% akcijų ir savo biržą, na, elektrą jau nustojo prekybą per Baltpulą, Lenkai turi 3 biržas ir yra taip pat Nordpulo, bet jie sėkmingai išnaudoja, na, sakykime,
Tam mes galėjome dvi turėti, kam tai reikėjo atsisakyti. Aišku, niekas čia nedraudžia, galima turėti kiek tu nori tų biržų. Tai čia nėra taip, kad čia privaloma, ne, būtina? Ne, tai susigalvojo tokį mechanizmą ir tas lobistai Briuselėje pasitvirtino taip. Tą mechanizmą ir mes turime tokią, sakykime, iškreiptų veidrodžių sistemą, kuri taikos metu, ekonominio augimo ten metu nelabai matoma, bet viskas pasimato, tai žiūrėjau ir matote, ir kur tos, kas pasiemo tos viršpilnius. Tai, na, sakykime, ir net mūsų ekonomistai, ir banko Lietuvos ekonomistai, na, kritikuoja tą aukščiausios kainos, tą principą pagal aukščiausią kainą, tą formuojamą biržos kainą. Na, tai Briuselis neįkerta, sakykime, kad galėtų sutramdyti tuos savo Briuselio tuos lobistus. Bando uždėti ten rusiškom dujom importuojamas lubas ten kažkokias, bet palaukit, na, dalis ES valstybių prieštarauja. Mes tų rusiškų dujų seniai nuo karo pradžios nebeperkam, dar pirmą mėnesį jos atkeliaudavo, tai mums nieko. Nu. Dabar sako didžiausias ten nuopelnas, kad priimtas ten sprendimas, kad galima tiesioginiai sandariais. Tai ta prasme, mes turime kabelį 700 MW su Švedija, pastatytą už mūsų pinigus, tai yra už elektros vartotojų pinigus, tą kabelį turime nusitiesę prieš dešimtmetį. Dabar mes galime susitarti su švedais. Ar švedai norės su mumis tartis? Kaip ta kainodara? Atseit čia iki gruodžio mėnesio turi būti sudėliota viskas. Nu, duok dieve, kad jie tais pasidalintų viršpelniais, kurie bus virš 18 centų už kilovatvalandą. Virš 18 centų. Iki to, na, matot, kai kaina buvo sukilusi mūsų regione, Latvijoje, Lietuvoje iki 500 eurų, o buvo net ir už megavatvalandę iki 4000, tai yra 4 eurai už kilovatvalandę. Tai buvo rugpjūčio 18 dieną, tai visi praregėjo staiga. Iš kur atsirado tokios kainos? Iš kur tokie gudručiai? Na, tai galiu dar pasikartoti kartą, ką ne kartą ten sakiau, žvelgdamas į pirmą pusmečio rezultatus, kad pas mus du kartus sumažėjo vietinė gamyba pirmame pusmetyje šių metų. Kodėl? Kodėl? O todėl, kad pirktumėm iš biržos? O todėl niekas čia negali to paneigti. Vienas dalykas, antras ten dalykas, kad valstybinis monopolininkas nuėjo lengviausiu keliu. Jis tuos pigios gamybos įrenginius priskyrė rezervui, antriniam, tretiniam rezervui. Antrinis rezervas per 15 minučių turi įsijungti kaip kruonis, na, tretinis rezervas gali įsijungti ten per pusę paros. Įrenginiai stovi, pinigai kapsi, nes tai skaičiuota į tarifą. Rezervas. Ta prasme, kad potencialus generavimo šaltinis, kuris yra rezerve, jis gali būti užkurtas per tam tikrą laiką. Na, kruonį ten užtenka turbiną paleisti, iš viršutinio baseino vanduo bėga. Bet dabar atsirado įdomesnių dalykų. Aš kalbėjau apie praėjusią savaitės kainas ir praėjusią savaitės biržos kainą Nord Pool'e tame pačiame buvo labai artimo nulį keletą valandų per naktį kažkuriamis tai dienomis. Taip. Bet praėjusią savaitę. Tai tas vat, kruonio principas ir buvo. Jis buvo skirtas atominiai elektriniai. Kadangi vartojimas buvo mažas, aš kalbu apie Ignalinos atominę, veikusią pas mus ketvirtį amžius, 24 metai jinai veikia. Tai naktį būdavo užpumpuojama ir 12 valandų galėjo palaikyti visą energetiką vasaros metu. Tai žiemą tai būtų 12 valandų palaikytų pusę reikiamo kiekio. Na, beveik 1000 kilovatų galėtų 12 valandų tokią galią duoti šios keturios turbinos, kurios dabar yra kruoniai. Tai jeigu nuliniai kaštai, tai mes galime užsipumpuoti ir praradimai 25% na, sakykime, už tą vandens pakelimą, bet mes galėtume bet kada nuleidinėti. Ar taip yra dabar daroma? Na, aš negirdėjau, na, kad būtų bent jau komunikuojama, kad pasinaudota ta pigia naktinė energija, kurią galima buvo įsigyti iš Nord Pool'o praėjusią savaitę. Tai vienu žodžiu pas mūsų kas? Politikai, diplomatai ar ne energetikoje, dėl to ir turim tokią situaciją? Na, mes turėjom
prezidentę, kuri valdė visą energetikos ūkį. Dešimtmetį. Ir ne energetikos ministrai, kadangi aš tuo metu išties buvau politikoje ir savo akimis tą mačiau, ir ne premjerai priminėdavo sprendimus. Sprendimai buvo energetiniais klausimais priėmė Daukanto aikštė. Tai čia mes galime kaltinti vieną kitą premjerą ar dar ten ministrą, bet ten buvo priėmėjami ten sprendimai, o ta energetinė reforma mus išlaisvino nuo, aš kabutėse sakau, išlaisvino energetinę sistemą nuo energetikų. Ir turime, ką turime. Tai yra, energetikai buvo nereikalingi, todėl kad jie išmanė savo darbą. Tikrai turėjome stiprius energetikus visose ten srityse, net ir branduolinės energetikos ten srityse, ir akademikus, ir visa kita. Bet jie buvo nustumti tam, kad jie buvo perprotingi atėjusiems politologams valdyti energetikos ūkį. Tai mes dabar nesistebėkime tais ten rezultatais. Mes matome žongliravimą skaičiais, kaip akivaizdžiai parodė SGD terminalo kaštai ir dujų importo per terminalą kaštus, kai yra manipuliuojama, na, sakykime, viešąją nuomonę, kad štai du rezervavę mūsų kaimynai po 6 teravatvalandės padengs mūsų kaštus, kai reikia 90 milijonų padengti per metus. Ta rodo skaičiai pačios valstybinio reguliuotojo patvirtinti šiuo metu gegužės 5 dieną. Tai ir dabar bandoma pasakyti, ne, čia yra kitaip. Tai ta transliuoja energetikos ministerija ir viceministrė, ponė Inga Žilienė, na, tiesiog keista matyti ir girdėti, ir kam to reikia, taip kvailinti žmonės. Tai sakykite, tai vis tik tai tas dėl Nord Pool'o dabar sprendimas, jisai gali būti atkeistas? Turiuomenį, na, jeigu būtų politinė valia, galimi kiti paieškos užpirkimai tiesioginiai? Tai mes galime nebūtinai per Nord Pool'ą. Taip, galima gi. Per Nord Pool'ą buvo naudinga pirkti, todėl kad, kaip ir minėjau, dabar kai prasidėjo vėjo energetikos sezonas, tai ir švedai, danai, kurie priklauso tai biržai, turi daug ir jūros vėjo energetikos, turi hidro energetikos. Ir ten, aš manau, sakykime, tos kainos geros yra, galbūt pigiausios mūsų ten regione. Šiuo metu, ne? Na, visa paprastai, istoriškai ten būdavo, jo, generuojamos. Pats principas pagal tos didžiausios kainos principą nustatomas, tai tą principą reikėtų keisti. Na ir be abejo neprisirišti prie vienos biržos, ką daro mūsų kaimynai Lenkai. Tai tokius reikėtų priimti sprendimus, bet matau mūsų valdžios arba jos valdomų įmonių sprendimus. Mes turėjome 2% akcijų, dabar norime įsigyti daugiau negu trečdalį akcijų. Ir tam yra jau Litgridas rezervavęs 14 milijonų eurų. Kokios čia akcijas pirks? Nord Pool'o. Nord Pool'o. Taip, kad dar labiau integruotis, prisirišti prie tos biržos. Oficialiai buvo skelbiami sprendimai. Tai kokia dabar čia Lietuvos žmonėms iš to nauda? Nežinau. Kokia nauda nebuvo paaiškinta, bet kadangi įmonės yra listinguojamos, tai yra biržoje prekiaujama akcijomis, tai buvo sprendimai tokie turi būti pateikiami. Negalima jų slėpti, bet paaiškinimo nesulaukėme. Nei iš pačios įmonės Litgrido tinklų operatoriaus, nei iš energetikos ministerijos. Absoliuti tyla, bet tas faktas tai yra toks, kad jau sprendimai buvo priimti visai neseniai, čia prieš mėnesį berods ar kažkurį tai laiką. Pačio to plėšimo laikotarpio, ar ne to piko? Kad mes dar labiau lendam į tą Nord Pool'ą. Nord Pool'ą. Aišku, karai nėra amžinėje, kažkada tai baigėsi.
Taip, bet dabar vis tik tai žiūrėkite, generalinė prokuratūra verkia, na, generalinė prokurorė tenai verkia, tenai trūksta generaliniai prokuratūrai, tenai pinigų, ten kažkur tenai žmonės išeina iš, prokurorai išeina iš darbo, tai kažkur ten stogas, kažkoks ten jau keuras ar krenta ir panašiai. Tai, o, bet pati generalinė prokuratūra, kai gauna iš politikų ir ne tik tai iš politikų prašymus tirti būtent visą šitą abrakadabrą, ar ne, visą šitą galimą aferą, tas visas schemas, kas, kaip, kodėl ginti viešai interesą, jinai to nedaro. Tai ištirtų, atrastų milijonus, tai čia taigi taip pačiai generaliniai prokuratūrai būtų tų pinigų, jeigu, jinai normaliai dirbtų, gintų viešai interesą, ieškotų, pasižiūrėtų, kur kokias valstybėje, pro kur ten tie, pro kokias skilės ten tie milijonai išplaukė, taigi valstybėje būtų pinigų, prokuratūrai būtų pinigų. Tai čia, nu, taigi čia logiška, elementaru. Dabar mes girdim generalinės prokurorės verkimą iš vienos pusės, o iš kitos pusės netiriama. Kiek va buvo, visi atsisako, netiriama. Viešas interesas, va kainus šitoj srityje, jisai neginamas. Nes kas tai turėtų padaryti? Nu kas tai, kas prieis prie tų visų abrakadabrų, prie tų visų schemų, prie visų lentelių, prie tų visų skaičiukų. Tai jeigu net pas jūs, va, jūs negaunat Seimo nariai jokios informacijos, o energetikos ministras ar ne, irgi tenai kažką tenai šneka apie kažkokias tenai dujų, tenai, irgi ten, apie dujų lubas, kur čia apskritai neprie rusiškų dujų, rusiškų dujų kur mes čia nieko bendro neturim. Jo, tai čia mums nei, ten nei šalta, ten nei šilta. Tai būtent. Tuo labiau, kad per Ukrainą tranzitas eina rusiškų dujų. Į Europą, per Lietuvą taip pat eina tranzitas rusiškų dujų į Kaliningradą. Na. Mes gaunam pajamas, ukrainiečiai irgi gauna pajamas už, iš tranzito. Iš tranzito, taip. Na, sakykime, ir tą Europos dalį, ten Vengrija ir visas kitos, ten valstybės, kur dujotiekis ten eina iki Nord Stream'o, kuris buvęs pagrindinis dar, tai gauna pajamas, tai karas karu, bet pajamos už tranzitą kapsi. Trašų negalima tranzito, bet dujų galima į Kaliningradą ten tranzitą. Tai aš manau, kad daug yra popso tokio. Tame visame energetinėme kare, kur šiandien aš jums negalėčiau įvardinti, kas yra generolas to energetinio karo. Gal ponė Šimonytė, ar finansų ministrė, ar energetikos ministras, kuris už visus gulas į kryžium. Na, sakykime, bet atsakomybės iš jo nepareikalausim, kadangi finansų ministerija valdo didžiai energetikos dalį pas mus. Taip, o iš tikrųjų nieks nevaldo. Nes dabar dar šiandieną pateikė įstatymą inovacijos ministerija, nu, ekonomikos inovacijos ministerija, na, ir Seime, ir aš klausiu, kas čia per naujas žandras. Aš jau minėjau apie nepriklausomas ten valdybas, bet dabar jie įstatymę užsimojo apdrausti nepriklausomus valdybos narius, jų sprendimus. Kad jiems nereikėtų atsakyti už savo sprendimus. Nu kas čia per dabar daugia porą karių? Taip, tai yra pateikimas, o būtent gimė vyriausybėje toks, šiandien buvo pateiktas Seime. Tai gal tegul parašo iš viso, ne, jūs ten vokit ir būsit atleisti nuo baudžiamosios atsakomybės. Aš nesakau, kad jie vagia, bet sprendimai turi būti atsakingi ir orientuoti į valstybės ir į jos žmonių, ne, į jos žmonių tikslus. Taip. Bet tikslus jie turi kitokius, jie tikslus įsikėlė savo auginti, auginti įmonės vertę, užkariauti pasaulio rinkas, būti lyderiais regione, bet kieno sąskaita, mūsų žmonių, aš kaip, vat, kaip pavyzdį paminėjau tą SGD terminalą, kuris yra išlaikomas, jis nedirba, išlaikomas mūsų žmonių, tai yra kaštai jo socializuoti, jie nedaro verslo, jie nedirba rinkos sąlygomis. Sakykime, kad jisai komerciniais pagrindais veiktų. Jis nedirba, jis yra išlaikomas. Išlaikymo kaštais bandoma plauti mums protus, kad štai čia kažkas tai juos perims, kažko tai mes nebemokėsim, bet faktas, kad reikia, na, 90 milijonų ten surinkti. 26 mes į metus, ar ne, 26 pasiėmė paskolą pravalgymui. Na, žinot, kaip ir toj, na, sakykime, sunkiai gyvenančiai šeimai paima greitai į kreditą, bet jį reikia atiduoti su palūkanu. Tai dabar dengiami iš to greitojo kredito, kuris buvo paimtas, dengsim šiemet, kitais metais ir dar 24-ais ten dengsim. Po to į 44-ųjų metų atidavinėsim tą kreditą. Tai matot, tokie projektai, na, ir
Man tai keista, nei viena valstybė, nei Latvijai, nei Estai, nei Suomijai, kurie neturėjo ten terminalo, tikrai be dujų nesėdė žiemą. Tie patys Lenkai taip pat nesėdės be dujų, bet mes kažkaip tai 10 metų mokėjom ir dabar staiga savo ten pajėgumus taip lengva ranka daliname. Visi energetikos ekspertai ir šilumos ūkio asociacijos prezidentas traukia ten pečiais, tai koks čia solidarumas. Vyriausybė komunikuoja, kad tai yra laisvos prieigos terminalas. Tai žmonės turi nuspręsti, ar klausia žmonių, kurie tą terminalą už jį mokėjo 10 metų ir jau kelis kartus galėjo atpirkti. Na, dabar mes be mūsų žinios gražiai valdžia padalina 60% pajėgumų 10 metų į priekį mūsų kaimynams. Tai o vis tik tai sakykit dėl tos generalinės prokuratūros, tai turi tirti viešai, ginti viešai interesą ar neturi? Žinokit, kiek aš susidūriu per savo 20-mečius politikoje, tai keičiasi valdžios, generaliniai ten prokuratūrai, viešas interesas kaip šunį penktą koją. Tai mano toks vaizdas kažkaip liktai jiem nebūtų ta funkcija priskirta. Tai gal tada ir gerai, kad ten mažai jiems tų pinigų? Na, aš manau, jiems irgi reikės ir šilmą taupyti. Ir viešo intereso negina. Ir tai čia yra labai blogai, kad negina viešo ten intereso, nes valdant Grybauskaitei Lietuvą, tai turbūt ir to viešo intereso. Viešas interesas buvo toks, kur leisdavo kuriuose sritise ginti viešą interesą. Nes Seimas nekartą kreipėsi su įvairiais klausimais. Seimas, aš nekalbu apie Seimo atskirus narius ar Seimo grupės dėl viešo intereso gynimo. Tai paprastai prokuratūra kratydavosi tų dalykų, numesdavo ten savo giminingoms žemesnėms tarnyboms tirti. O ten dažnai baigdosi labai, labai, sakykime, nekokiu ten rezultatu. To viešo intereso gynimas, tai aš didelių iliuzijų ten nededu, nes o jiems taip pat reikės kentėti, sakykime, ir dėl didelių elektros kaštų, dėl šilumos, reikės prisisukti radiatorius, tai atlyginimai, tai kaip ir visur. Bet žiūrėkit, dabar taigi jau prezidentė Grybauskaitė, dabar prezidentas yra Nausėda. Kodėl jisai tada toksai minkštas čia to klausimu irgi važiuoja Europos vadovų taryba, kalba apie lubas rusiškoms dujoms, ar ne, bet kad imti, kaip sakoma, griebti jau, ne, jauti už nasrų jau čia, paimti ir esmę pačią spręsti, kaip matoma, kokias yra schemos, kad būtų galima ir keliose biržose, ir kad čia grinai yra politinis tik tai sprendimas, kad Lietuvoje tos kainos gali būti žemesnės. Nu, mes nematom tos iniciatyvos. Ar jisai čia neparodo, ar jisai negali? Kiek aš girdėjau, vienintelė Grybauskaitė, kuri turėjo, sakykime, tvirtą charakterį ir galėjo kažko pareikalauti. Iš teisėjų, iš prokuratūros, nežinau, kiek čia konstitucinga šitie reikalavimai tokie, bet jinai nepaisė to ir reikalaudavo tą. Ar jinai, iš to būdavo ten rezultatas? Aš manau, kad energetikai turi savo tikslus, kurie valdo energetikos ūkį, jie savo tikslų siekia, o ten prezidentas ar ten premjeras dažnai lieka neišgirsti, jie tiesiog neįkanda, to nepriklausomų valstybės valdomų energetikos įmonių ir jų siekių. Ir čia yra blogiausia ten turbūt. Ir dabar man net nuostabu klausytis, ką kalba buvęs energetikos ministras ponas Sekmokas. Taip. Man su juo kažkada tai teko nemažai diskutuoti tais energetikos klausimais. Jo tada nuomonė buvo kardinaliai priešinga. Dabar jisai kalba apie tai, kad valstybė turi susigražinti energetikos įmonių valdymą. Čia negali. Jau dabar? Jo, dabar jisai jau kalba, komunikuoja viešai, kiek žiniasklaidos ten portaluose, bet nueita dar buvo
iš šoną, pavyzdžiui, Igničio akcijos, kur buvo valdomos 100%, dabar vėl liko ten 70, kiek ten. Tai čia prie Skvernelio, ne? Jo, čia buvo prie Vaičiūno energetikos ten ministro. Bet aš tikrai nemanau, kad jų iniciatyva buvo. Čia buvo tų pačių interesų grupių iniciatyva, kurios, sakykime, tiek kurios veikia taip pat ir europiniu ten mastu, ir tiek Lietuvoje mes matome labai keistus sprendimų, kurie nėra orientuoti į valstybės piliečius, ane, kad ir tas liberalizavimo ten procesas, na mes vat pirmadienį atidėjom jau galutinai trečią liberalizavimo ten paketą, galutinai viskas, jau sprendimai priimti Seime. Taip. Tai, o kam reikėjo antro proceso, koks to tikslas, koks rezultatas, kad turime tris valstybinės įmonės, čia yra laisva rinka, nu nėra laisvos rinkos, bet šita ta perdavimo dedamoji, na, jinai, sakykime, išaugo ir tai buvo toje studijoje, kuri, pagal kurią ponas Vaičiūnas, buvęs energetikos ten ministras, pradėjus tą studiją matė, už ją buvo brangiai sumokėta. Ten buvo aiškiai šitą išdėstytą, iki kiek gali aukti perdavimo dedamoji, kurie buvo tikrai labai maža ir mes turime nepriklausomus tiekėjus, kur išliko tie patys asmenys, tas pats Ignitis kaip nepriklausomas, tik jau tik visai su kitokia jau tiekimo tą maržą, jau kaip nepriklausomo tiekėjo. Tai ar reikėjo, kai tikslas nebuvo pasiektas, nesukurta laisva rinka. Ta dalyką daryti turbūt reikėjo, tai ta sąskaita buvo pasididinti pelnai. Blogiausias ten dalykas tas, kad sutapus su energetinė krize, su COVID-u, su visomis tomis, ir čia stipriai nukentėjo žmonės ir dar čia nepabaiga. Tai tokie sprendimai, kur valdžia nevaldo nesuvaldomų energetikų, tai man atrodo labai nelogiški ir parodo tą silpnumą valdžios. Tai jeigu, lausykit, generalinė prokuratūra negina į viešo intereso, tai gal jūs tada galit Seime, audito komitete, atlikti tą tyrimą, nustatyti tas interesų grupės, įvardinti, kas čia stovi už Šimonytės, už Kreivę, už Ignyčio, kas čia tie paslaptingieji, kurių čia bijo, ar kuriems negali pasipriešinti nei prezidentūra, nei vyriausybė, nei Seimo valdančioji dauguma. Na, kažkasgi turi tą darbą tada padaryti? Na, čia turbūt istorija sena kaip pasaulis. 12 metų rinkimai. Taip. Tada, kai buvo statoma Visagino atominė, kur buvo ištaškyti pinigai, ten nepastatyta. Na, tiesiog tais projektais buvo finansuojami 12 metų rinkimai. Tai akivaizdžiai Seimo buvo įrodyta tyrimų komisijai, kuriai teko ten vadovauti, kur nukeliavo, paskopius viešųjų ryšių kompanijas, kur buvo išleista. Na, prokuratūra patampė buvusi Visagino atominės vadovą ir tikrai jis nebuvo ten pagrindinis, jam pasakė, jisai greičiausia ten tą ir darė. Nežinau, kokie dabar stadijoje tas tyrimas, kadangi jau čia seniai prabėgo dešimtmetis, turbūt jau senatis, ir tas žmogus tikrai nebuvo pas pagrindinės to istorijoje, nes jisai buvo tik tais vykdytojas, bet buvo politikų įrankis. Ir tokių mes istorijų, tas pats algoritmas kartojasi, jisai perkama tyla, išeina kažkoks tai kritiškesnis straipsnis, kad ir energetikos ekspertai pasisako ir taip toliau. Mes nematome viešoje erdvėje, nacionalinis transliuotojas nerengia jokių diskusijų dėl energetinės krizės įveikimų, dėl energetinės krizės planų, dėl kainų energetikos. Viskas, na, sakykime, parama Ukrainai, tai yra labai gerai, bet tai reikėtų rasti, na, balansą tarp paramos Ukrainai ir mūsų žmonių. Ir negalima vien vadovų ten taryboj kalbėti arba nuvažiavus, na, į ministrų susitikimus vien tik apie Ukrainą. Apie ją reikia ten kalbėti, reikia remti. Bet reikia kalbėti ir apie savo žmonės, apie mūsų verslą, apie Lietuvą, apie Lietuvos interesą. Juk Lenkai tikrai nemažiau už mus remia. Ir žiūrėkite, Ukraina, bet atidėjo ir PVM'us. Atidėjo akcizus energetiniams ištekliams ir tom pačiom dujom,
ir degalams, ir visoms savo kitoms. Degina anglį, elektrą gaminasi iš anglies, tai mes turime jungti, galėtume importuotis iš Lenkų. Kodėl mes neimportuojam? Tai vėl klausimas turbūt ir prezidentui, ir vyriausybei. Dabar žiūrėkite, žmonės labai skundžiasi, kad sako, kainos yra kosminės elektros, ar ne, tikrai nesupranta, negali, reiškia, skundžiasi siaubingai dėl igničio, dėl tos jų ten tos svetainės, sako, negalime visiškai užsideklaruoti, turim sutartis išmeta, kad jūs sutarčių neturite, nuo žmonių užsiblokavę, sako, dienomis negalim prisiskambinti. Nurodytas elektroninis paštas, parašo žmonės, rodo tiesiog tas kopijas, tokio pašto nėra. Na, grinai, sako, absoliučiai, sako, tokie pinigai, tiek milijonų naina, sako, jie net neturi žmonių, kas pasikalbėtų. Jeigu, sako, prisiskambinė, atsiliepia mergytė, jinai vienu žodžiu pasako, aš nieko negaliu pasakyti ir vienu žodžiu skambinkit. Ir kitą kartą skambina, vėl tris para žmogus, žmonės sėdi ir vėl neprisiskambina. Priėmimų nėra, kad žmogus ateitų, išsiaiškintų. Sako, siunčia po dvi sąskaitas, žmonės perveda pinigus, rašo, kad jūs nepervedėt pinigų. Kur ten, sako, parodyti? Nu, yra visiškas chaosas. Tai gal kaip tą chaosą dabar tada suvaldyti, gal tikrai, kaip tik klausykit, sako, anksčiau būdavo normaliai, ateini, susimoki, viskas aišku. Nu dabar niekas neaišku. Ir net nėra žmonėm kur pasiklausti. Dėl to visos tos technologijos, kurios turėtų palengvinti, kurios kainuoja brangiai, ta programinė įranga, kurią įsigyja, na, sakykime, neduoda to rezultato. Na, absoliučiai. Todėl, kad pasistatė iš stiklo ir betono pilies už mūsų tarifus, ar ne? Pažiūrėkite, anksčiau kažkada tai kritikuota sodra turėjo panašias pilis, kiekvienojam miestelį visur būdavo sodros rūmai, kadangi gyveno iš mokesčių. Dabar iš tų išpūstų kainų jie pasistatė stiklo ir betono rūmus, atsitvėrė, užsidarė duris, išsijungė telefonus, dar už tą telefono ten laukimą ketinantis pilietis prisiskambinti, dar turi susimokėti už tą valandą, kol laukia, ar ne? Tais, kiek laukia, kiek dėl mūsų skambina? Tais tarifais, kiti laukia net paromis, ypač seniorai, kurie turi, kuriem nereikia ten į darbą bėgti anksti ryte. Tai tokia paslaugos prieinamumas ir tokia komunikacija man, kaip vyresnio amžiaus žmogui, tikrai nėra suprantama. Tai yra tiesiog piknaudžiavimas savo dominuojančią monopolinę padėtimį. Ir valdžia turi suvokti tai, kad paslauga darosi nebeprieinama piliečiams, tokia, kokia ji turėtų būti prieinama. Tai yra toks dalykas, negali vykti. Na, sakykime, aplamai, ar ten registrų centras būtų, ar poliklinika, ar tas ESO, ar ten Ignitis, kuris taip nesiskaitytų su žmonėmis. Čia absoliutus nesiskaitimas, aš net kartais juokauju, žinot, sakau, man redakcija, man Ignitis turėtų mokėti, kad aš sėdžiu ir išklausau per dienas žmonių skundus. Arba žmonės tiesiog siunčia sąskaitas pasipiktinę, nes sako, negalim niekaip prisiskambinti, negalim atėti. O kodėl nacionalinis transliuotojas tyli? Todėl, kad bent jau daug metų, na, sakykime, ypač kada dešinieji ten valdžioje, jie sugebėdavo susiorganizuoti, kad kažkas apmoka jų komunikaciją, viešuosius ryšius. Tai, žinau, ne vieną atvejį, dar buvusi Lietuvos energija ten tuo metu ir dirbę žmonės tikrai organizuodavo tokius dalykus. Taip, bet tai dabar sakykite, tai kur ką žmonėm daryti, jie sako, kur kreiptis? Sako, Igničiai prisiskambinti neįmanoma, užsideklaruoti neleidžia ir ne vienas užrašyti ten tos skaitiklių parodymus ten neleidžia. Sako, sutartis turim, rašo, kad jų ten išmeta kažką raudonai, kad jūs ten neturit, žmonės už galvų susijėmė, gauna po dvi sąskaitas. Na, sako, absoliutus chaosas, tai va ką dabar žmonėm tiems daryti? Ir jų yra ne vienas, ne du ir ne dešimt, žinokit, ir ne dvidešimt tokių. Tikrai aš nemanau, kad reikia daryti ten revoliuciją, ten galų gale yra priėmimai savivaldybėse, yra Seimo narių ten priėmimai, kiekvienoje apygardoje išrinkti Seimo nariai. Na, tokia valdžia subūrė daugumą
Ir dabar, na, kaip komunikuoja gerbiamoji premjerė Ingrida Šimonytė, tai pakentėkit, mes dar turime 2 metus valdžios. Dar pirmieji 2 metai tai nesibaigė. Nežinau, ar žmonės turės kantrybės laukti. Gali būti taip, kad jie neturės tos kantrybės laukti. Kitos valstybės tikrai baiminasi neramumu, kur infliacija yra 2 kartus ten mažesnė. Pas mus infliacija muša tuos rekordus ir žmonių kantrybė, kad ir kokie kantrus tie lietuviai bus, aš manau, kad baigsis anksčiau. Nu, taip, tai galim kažkaip atsukti atgal tavo supaprastinti tvarką žmonėm apmokėjimu. Aišku, ten tą sugražinti valstybei į valstybės rankas, tai čia turbūt tikrai ne šioje kadencijoje. Šitie tarnaus šitiems signyčiams iki dar kelis metus. Taip, bet tai tada kaip palenk, kad tiem žmonėms, tai Šimonytė, kaip matom, nieko negirdi. Energetikos ministras irgi tenai apie kažkokias lubas dujų kalba, kur čia Lietuvoje neprie ko ir ten tam kaime, tam žmogui, kuri reikia deklaruoti elektrą, reikia susimokėti ir absoliučiai sako, tai ką daryti ir prisiskambinti žmonės negali. Tai va toj va situacijai. Vyriausybė turi pasiimti į savo rankas įmonių valdymą. Bet jinai nenori tendencingai to daryti. Arba energetikos įmonės jiems neleidžia to dalyko tam padaryti. Tai yra uodega vizgina šunį. Uodegėlė, ta, kur 20% akcijų ten turi vienoje energetikos įmonėje, kitoje, bet valstybė tai turi beveik 80. Taip, būtent. Ir būtent, kai nevaldo įmonių, tai įmonių tikslai yra kitokie. Jie netarnauti žmonėms, o yra didinti savo vertę ir išmokėti akcininkams dividendus. Ne valstybė, aišku, ten gauna ir valstybė, bet akcininkų ten tikslas yra, na, užvaldžius tas įmonės, kad ir turint labai nedidelį skaičių akcijų privatininkams, na, juos naudoti savo tikslams. Čia be vyriausybės niekas to nepadarys. Be vyriausybės. Tai yra vyriausybė ir jos ministerijos yra akcijų valdytojai, tai yra valstybės turto valdytojai, kurie valdo tas akcijas. Tai gal tada kažkaip išeitų opozicijai garsiau apie taip, tai kalbėti Seime? Opozicija tai gali, aš ir kalbu, jūsų ten laidoje, kalbu ten ir Seime, bet tai žinot, dar niekada nebuvo tokios kurčios valdžios ir aklos. Kaip tos 3 beždžionės, ar ne, nieko nemato, nieko negirdžiu? Man tai primena, tą, žinai, kalbėti su radijos imtuvu ar televizoriumi, panašiai. Tai tada, tai kokia tada išvada? Tai kokią tada galim išvadą padaryti? Turim politinės kainas, turime politinę energetikos ten tą visą elektros sistemą, tai dabar, tai ką dabar žmonėms laukti dar kelis metus? Ne, žmonėms reikia rodyti tą aktyvumą ir ypač komunikuoti su opozicijos Seimo nariais, na ir su prezidento institucija, nes jisai palaimino šią vyriausybę, turi perkrauti, kaip sakoma, vyriausybė. Prezidentas turi imtis iniciatyvos keisti ministrus ir visą kitą. Ir? Kurie girdėtų žmonės. Taip, ir depolitizuoti visą šitą politinės elektros kainas ir politinę mūsų energetikos sistemą, taip? Taip. O, daug dėl. Gal išgirst, ar ne? Aš tikiuosi. Nu, jeigu ne, tai ką? Toliau lauksime jūsų skundų ir toliau žiūrėsime, ne, kas bus. O šiaip tai skundus gal ne mums rašykite, rašykite tiesiai iš Šimonytės, žinokit, koks ten Gedimino gatvė 9. Ir prezidentui. Ir prezidentui. Vis tik tai nuo jų tai viskas priklauso, jų čia ta visa politinė elektros ir energetikos sistema. Ministrus sustatė jie. Taip. Ir nenori keisti. Taip, kad visos tos kvitukus, visos tos paklausimus, skundus rašykit į prezidentūrą ir į vyriausybę. O mums tik tai kopijas, kad galėtumėm paviešinti. Ne, mes tai parlamente, kiek opozicija, na, sakykime, turi galių, mes tą kovojame už tos. Ir kaip minėjau, atsikovojom tuos. Ir 142 milijonus iš perkrovos pajamų tos skirtumo tarp Švedijos ir Lietuvos. Bet dar reikėtų ir tyrimo. Ir dar reikėtų gerbiamas Seimo narį tyrimo apie tas interesų grupės. Žmonės turi žinoti, sutinku. Kas tie lėlininkai, kurie tampo visas šitas virvutes. Tai dar turit kelis metus. Lauksim tyrimo. Gerai, ačiū. Ačiū Jums už pokalbį. Taigi šį kartą tiek. Dėkui, kad žiūrėjote.
Ačiū tiems, kurie suprastami objektyvios žiniasklaidos svarbą, remiate mūsų Patreon platformoje, Contribee platformoje, kur galima ir vienkartinė parama. Taip pat ačiū, kad prenumeruojate mūsų kanalą, o kurie to dar nepadarėte, nepamirškite jūsų prenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto. Sudie.